Ne visi Lietuvoje 1939 spalį džiaugiamės atgautų Vilniaus kraštu, juk už jį, pagal Sovietų Sąjungos primestą sutartį, į šalį mums teko įsileisti 50 tūkstančių raudonarmiečių kariuomenę. Tiesa, tuo metu dar nežinojome apie slaptą sovietų ir nacių sandėrį – Molotovo-Ribbentropo paktą, kuriuo Baltijos valstybės, o tarp jų ir Lietuva, buvo atiduotos Maskvos maloniai. Vis dėlto daugelis iš mūsų nujautė, jog sovietai tik ir laukia tinkamos progos okupuoti šalį. Neilgai reikėjo laukti. Jau 1940 gegužę nei iš šio, nei iš to sovietai pradėjo kaltinti mus raudonarmiečių grobimu. Dar vėliau, birželio pradžioje, Maskva jau sugalvojo Lietuvą apkaltinti prieš sovietus nukreiptos karinės sąjungos su Latvija bei Estija sudarimu. Rusai, kažin kuriam nežinoma mums tikslu, ieško priekabių, susirūpinęs tuomet pareiškė Lietuvos užsienio reikalų ministras Juozas Urbšys. O Lietuvos pasiuntinys Sovietų Sąjungoje Ladas Natkevičius tiesiai ir atvirai išsitarė manas, kad bolševikai artimiausiu metu rengėsi okupuoti mūsų šalį. Jis neapsiriko. Vėlų birželio 14 vakarą Sovietų Sąjunga pateikė Lietuvai ultimatumą, reikalaudama sudaryti naują, palankę Maskvai Lietuvos vyriausybę ir tučtuojau įsileisti į šalį neriboto dydžio sovietų kariuomenę. Visą naktį tarpusavyje tarėsi Lietuvos prezidentas ir vyriausybė, taip ir nesiryžo atmesti ultimatumo bei pasipriešinti agresijai. Įvairiai vėliau tai buvo teisinama, kad norėta išvengti krašto nuniokojimo ir taikių gyventojų žūties, kad kovoti šalies viduje turint sovietų įgulas buvo neįmanoma. Tačiau laikas parodė, kad net simbolinio pasipriešinimo nebuvimas tapo vienas skaudžiausių klaidų Lietuvos istorijoje ir leido Sovietų Sąjungai suvaidinti savanoriško Lietuvos prisijungimo prie Maskvos spektaklį. O Lietuva vis tiek neišvengė sovietinių represijų. Kariuomeniai davė įsakymą nesipriešinti, prezidentas Antanas Smetona ir krašto apsaugos ministras Kazimieras Musteikis pasitraukė į užsienį. Tuo pat metu 15 sovietų divizijų, kuriuose buvo 300 tūkstančių karių, peržengė mūsų šalies sieną. Lietuvos padangė virpėjo nuo sovietų lėktuvų gausmo, o miestų gatvėmis žlegėjo raudonosios armijos tankai. Iki vakaro sovietai užėmė visus pagrindinius miestus ir okupavo šalį. Lietuvoje pradėjo šeimininkauti iš Maskvos atvykęs Kremliaus emisaras Vladimiras Dekanozovas. Jau po poros dienų sužinojome, kad sukurta nauja, sovietams palanki Lietuvos vyriausybė, kuriai vadovavo Justas Paleckis. Na ir kas, kad pagal Lietuvos konstituciją šioji vyriausybė buvo neteisėta. Sovietams terūpėjo, jog ši klusniai vykdytų Kremliaus nurodymus. Greitai supratome, kas per paukščiai toji nauja vyriausybė. Jos nurodymais jau birželio pabaigoje pradėta masiškai atleidinėti iš pareigų pirmosios Lietuvos Respublikos karininkus, apskričių viršininkus, burmistrus, teisėjus ir kitus valdininkus. Į jų vietas buvo skiriami komunistai ir komjaunuoliai. Sovietai uždarė ir visas politinės, visuomeninės ir religinės organizacijas, visus nekomunistinius laikraščius ir žurnalus. Legaliai veikti krašte teliko vienintelė Lietuvos komunistų partija, kurios vadas Antanas Sniečkus tapo saugumo vadovu. Tačiau labiausiai Maskvai rūpėjo pavaizduoti, kad Lietuva savanoriškai jungiasi prie Sovietų Sąjungos. Tam Liepos 14-15 dienomis organizuoti rinkimai į naują Seimą, o šis ir turėjo paprašyti Kremliaus leidimo tapti Sovietų valstybės dalimi. Kad rinkimai vyktų sėkmingai, paskelbta, jog nebalsavę bus vadinami liaudės priešais. Kas su tokiais nepaklusniaisiais nutiks, sovietų saugumiečiai pademonstravo prieš pat rinkimus. Jie suėmė ir įkalino apie 2000 žymiausių Lietuvos politikų, baugino mus ir kitaip. Rinkėjų pasuose dėjo specialias žymas, kad būtų galima lengvai rasti ir persekioti nebalsavusius. Galų gale pasibaigus tam rinkimų farsui, sužinojome, kad rinkimuose ESA dalyvavo daugiau nei 95% gyventojų ir iš jų 99% balsavo už komunistus. Net vaikams buvo aišku, kad čia neapsieita be falsifikacijos. Sovietų saugumiečių budriai prižiūrimi, išrinktieji liaudės Seimo delegatai Liepos 21-ąją paskelbė, kad Lietuvoje įvedama sovietinė santvarka, o mūsų šalis prašosi priimama į Sovietų Sąjungos sudėtį. 20 Seimo delegatų išvyko į Maskvą, parvežti Lietuvai Stalino saulės, prašyti, kad šalis būtų priimta į Sovietų Sąjungą. Rugpjūčio 3 dieną galima pavadinti Lietuvos nepriklausomybės laidotuvėmis. Mūsų kraštas, kaip ir jo kaimynės, Latvija ir Estija, tapo viena iš Sovietų Sąjungos respublikų.
Tas pats Seimas paskelbė, kad visa žemė tampa valstybės nuosavybė, nacionalizavo visus bankus, stambesnės įmonės. Iš savininkų buvo atimta apie 1000 įmonių, daugiau nei 1500 parduotuvių, restoranų bei 3500 namų. Uždraudė ir senąjį Lietuvos himną, herbą bei vėliavą. Net kai kurios knygos sovietams neįtiko, rinko jas iš bibliotekų, o surinkę naikino. Galop ir patį liaudės Seimą pervadino Lietuvos aukščiausiąją tarybą, o Respublikos vyriausybę liaudės komisarų tarybą. Pastarosios pirmininku tapo Mečys Gedvilas. Nepamiršo sovietų saugumiečiai vadinamųjų liaudės priešų, kuriais apšaukė buvusius pirmosios Lietuvos Respublikos valdininkus, politinių partijų narius, kariškius ir turtingesnius ūkininkus. Juos suiminėjo, kankino, net žudė ar trėmė į Sibirą. Didžiausią mastą šios represijos įgavo 1941 birželį, kai iš Lietuvos į Sibirą ištremta daugiau nei 18 tūkstančių žmonių. Tūkstančių šeimų su vaikais sovietų baudėjai sugrūdo į gyvulinius vagonus. Daugelis nelaimingųjų neištvėrė nežmoniškų sąlygų, mirė jau kelionėje. Kitų žūtis laukė atšiaurioje tremtyje. Tik birželio 22-ąją prasidėjęs Vokietijos ir Sovietų Sąjungos karas nutraukė sovietų siautėjimą. Tą pačią dieną prieš Kremliaus valdžią sukilome ir mes, vedami dar 1940-ųjų rudenį įkurtos pogrindinės pasipriešinimo organizacijos Lietuvos aktyvistų frontas. Karštos ir kruvinos tai buvo dienos. Smarkiausi mūšiai virė Kaune, kurį iš sovietų išvadavome dar iki vokiečių armijos įžengimo. Ne vienam lietuviui džiaugsmo ašara nuriedėjo, išgirdus per Kauno radiofoną skaitoma Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo deklaracija. Tiesa, nežinojome dar, kad ir vokiečiams mūsų laisvė ne motais. Tačiau užteko ir to, pasauliui pademonstravome ryštą priešintis sovietinės okupacijos jungui.